aš esu Monikos draugė Evelina. Aš Valda. Aš Ada. Vadinuosi Artūras. Aš Eglutė. Aš Žadvydė. Rasa. Mes su Monika kartu gyvenam. Mes pradėjome kartu dainuoti. Monika yra labai linksma. Tikrai nepasiduodanti mergina. Nėra vakarėlių liūtė, nes jinai koncentruojasi ties darbu ir dainavimo įgūdžiais. Kaip laisvalaikis, jinai tokio nelabai daug ir turi, nes jinai arba mokosi, arba repetuoja. Tai tikrai liūdina piktų žmonių kandus komentarai, nes vis tiek, kokie stiprinai betrojotų prieš kameras, nėra žmogus. Manau, ir aš, ir kolegos iš dešinės kairės pritarė, kad ir mes jaučiame, jog jinai turi laimėti, jinai turi labai daug šansų. Monika labai skaniai, ypač keksiukus gamina. Labai užimta, visur lekia, skuba. Tikrai labai stipri asmenybė. Ir aš ją labai myliu. Jai labai svarbi, iš tikrųjų, kitų nuomonė yra. Šiuo metu Monika širdies draugo neturi. Kaip mergina? Pažiūrėsime po projekto. Myliu Moniką Likytę, dieve. Aš balsuoju už Moniką. Balsuok ir tu! To get a better dance, I put on my subs right now. Alright, I don't wanna waste my time. I'm gonna start right now. You wanna see me down? I wanna get up, I wanna get loud, I wanna feel great. That's why I'm gonna start blowing as girls sleep just behind. To forget this stress is beginning. Blowing as girls to forget the stress. Join me, we'll sing and clap together. Na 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 na. Hey you, time for me to get a better dance. I put on my socks right now. Monika Linkytė. Monika, na, atvirai ištekant, tu man šį vakarą panaši, vat šioje dainoje net į du personažus. Visų pirma, tai Pepė Ilgakojį, ne? Ir į Alisą Stebuklų šalyje. Nes ten dar reikia vieno žingsnio, nes Alisa dalyvavo šachmatų partijoje ir tik paskui aštuntojoje gulstinėje virto valdove. Ar tu virsi šį vakarą valdove, pažiūrėsime susimavę komisijos ir žiūrovų rezultatus, o kol kas komisijos vertinimai. Ramūnai, pradėsim nuo jūsų. Žinant, toks dvigubas jausmas, kadangi įvaizdis tai tokios mergaičiukės, linksmos, kuri kaip
prasižioja, tai išlenda toksai balsas, kur galvoji, iš kur Monika pas tave visą tai telpa, nes... Stipriai filmė tam, egzorcistas. Kažkas tai tokio, tai kažkas tokio kelia čia nerimą. Išlenda, tai wow. Nes atrodo, kad tuo įsitrauks krūvą peilių arba ragatkį ir pradės šaudyti į žiūrovus, į komisijos narius, paskui visus apipils benzinu ir sudegins. Kažkas tokio iš tikrųjų yra keliančio nerimo iš tam pasirodyme, bet aš nesakau, kad tai yra blogai. Mes tiek nesakėm. Galima kai kartai savo fantazijas atskleisti kartą. Ai, bet akis jau matau, velniukai lakstė. Ne, tikrai, velniukai lakstė. Taip, yra disbalansas tam tikro mergaitiško ramaus įvaizdžio, tai mes kalbam apie tą patį subtilumą, ką kalbėjom ir prieš tai. Ir to tokio stipraus, rėkiančio, tvirto dainavimo, bet... Šį kartą šitam pasirodyme, tiesą sakant, man tai netrukdė, nes na, tokia, galbūt reikėjo truputėlį su tuo įvaizdžiu pažaisti šiek tiek chuliganiškiau, galbūt iš tiesų reikėjo na, dar labiau būti padauža, nes buvo akivaizdu, kad mintis yra tokia linksma, truputėlį pikta, tokia padauža, kuri atėjo į Eurovizijos sceną ir va čia parodys mums, ką moka. Tai man tai patiko. Visai gerai. Dėkuojam, Dariau. Šiuo atveju buvo spindinčios akys, jūs tikrai buvote, nu, kur kas labiau atsipalaidavus negu praėjusį kartą. Šiaip tiek, aš jūs žinau, gyvenime jūs tokia gyva, smagi, gal jums iš tikrųjų reiktų labiau daugiau akcentuoti tą savo pusę. Jūs man šį kartą žymiai geriau žiūrėjotės, žymiai gyviau, buvo linksmiau. Sakau, pati muzika patiko, man šitą versiją iš tikrųjų labai patiko ir netgi iš tų versijų, kurias aš girdėjau, aš kadangi pas tai prisipažinau, kad esu tokio stiliaus gerbėjas, man šitą versiją apskritai, ko gero labiausiai patinka šitos dainos, taip kad jūs atlikote tikrai gerai, įtikinamai. Man patiko, ačiū, turėjau malonumą. Man tai nebuvo staigmena, tiesiog toks ritmas, tokia daina ir čia, man atrodo, dar būtų galima ir daugiau pašėlioti ir kas svarbiausia, paieškoti balsę spalvų ir tembro. Aš jums to labai nuoširdžiai linkiu, nes kai kurios ilgos tos natos, jeigu jų yra labai daug, jos pradeda nusibosti tiesiog. Sėkmės. Vat, Monika, kada esi tokia valiukiška, jaunatviška, įtaigi ir į tave visai kitaip žiūriu, o kada tu stengiasi labai ten dramas visokias iš savęs išplėšti, matyt, gyvenimo patyrimo nėra dar daug. Čia tu daug įdomesnė ir man patikai ir aš jau tave stebiu, va, tu su tom ritmiškom, tom valiukiškom dainelėm visą laiką čia būni man įtaigesnė. Ačiū tau. Dėkojame komisijai, priminsiu Monika Linkytė. 16-67, jos numeris 03. Kiekvienas balsas gali būti auksinis.